Sveiki, gerbėmiai. 24.2024 metų savaitė, 24 mūsų susitikimas. Vienas mano pažįstamas, mes čia susitikau netyčia, sako, aš girdžiu, greitai naujas karas bus. O kur yra visa daina? Sakau, tai suvesk į YouTube, greitai naujas karas bus. Yra ten daina, tiesiog mano kanale. Tarp kitko šeštas jausmas, ten irgi yra, čia kur aš pasakojau 12 susitikimo metu apie pasalą. Opera. Ko čia aš vėl su to opera, ne? Praeitą kartą užsiminėjau apie operą, bet nepasakojau vieno pokšto, kurį išgirdau operoje. Tiksliau, operos ir baleto teatre. Kad kai aktoriai atlikėjai sėdi savo kambariukose, yra ten vadybininkas, kuris kviečia į sceną. Tai baleto artistus kviečia vardu, pavardę, kaip nors.